Labą vakarą, žiūrovai, ir ne tik bičiuliai, ir ne tik, ir taip toliau. Po to drastiško vakarėlio atėjo laikas pasižiūrėti, kaip pasielgė šitos straninė šeiminėlė su šita motinėlė. Ar jos mačiau dieną, kad tai skraidė ir nešėsi žiedadulkių, bet garantuoti nieko negaliu. Man pačiam įdomu, ar vis tik priėmė šitą motinėlę ar ne. Tai šiuo metu toks tikslas, jeigu čia mane suknis proto, kokie gražūs debesys. Taip pat aš jums parodysiu, kokie, ar nesuknis man čia proto lietus. Šiaip tai labai smagu, kad nulijo biškutį, atsigavo gamta, o aš taip pat jums atsuksiu, kokie nuostabiai keisti debesys. Vat prašau, pasižiūrėkit. Kažkokie ufologiniai. Ir bandau surasti šitą motinėlę, kur aš jo įkėlęs, ant to tuščio korio nėra. Mane jau kelia įtarimą, kad čia kažkokia blestva vyksta. Aš iškeliu ir nežinau pats, ką matau. Tai kažkokia blestva, kažkokie vėl eiliniai traniniai reikalai. Traniniai, jau matau, kad gaila, aš negaliu jums pasakyti, bet iš tiesų matau, kad čia yra pridėta kiaušinukų, bet faktas traniniai. Tai šitoje vietoje nieko gero čia man nesišviečia. Katra dabar šita bitė knisa visą reikalą, katra vaidina motinėlę. Tai, akivaizdi situacija. Reiškia, šita sugrįžo ir panašu, kad nužagė tą motinėlę. Jeigu jūs taip, tai aš irgi taip. Eis badauti, jeigu dabar skaitos nei kratysiu, nei ką. Jeigu nerandu motinėlės šitos bitės, eis grinai badauti. Negaus nei vieno rėmo. Aš čia ieškau šitos, gal dar kur, bet ją žymėta, neturėtų būti sunku surasti, bet bus taip su juom pasielgta. Tai blemba bus greičiausiai neveltui sakoma, su tom traninėm yra gryna tragedija. Jo, bus panašu, kad nugnybusios motinėlę. Jeigu šitaip, tai jom ateina šiandien badas, šiandien bus jos. O dabar tokia situacija, kad viskas, aš kito kelio nematau, jom dabar bus badyje. Išimsiu viską, paliksiu 3 dienas be korių. Kito kelio nematau, tada arba įvyks pas jų persikrovimas kažkoks, arba tiesiog, kaip sakoma, turėtų įvykti persikrovimas. Aš tikiuosi, kad įvyks persikrovimas ir paskiau pradės
jos dirbti, tai dabar reikia man pasiruošti vietos ir jas visas čia sukratau ir palieku avilyje be nieko. Net nekratau šitų motinėlių, neieškau, nenešiu kažkur tenai, vėl kratyti, tai nematau prasmės. Paliksime badauti ir žiūrėsime, ką jos čia tada darys. Tai, tikiuosi matot, kas čia vyksta. Nei korių, nei medaus, nei plokštelių, nieko. Nėra motinos, tai turėjo galimybę, nepaliksiu dabar nieko jom. Žodžiu, tokia situacija. Va, dar, kad nesimaišyti, dar galiu parodyti, taip, va. Skaitos palieku grynai tuščią avilį. Ir tegul žinosi. Viskas. Ir dabar skaitos išeinu. Nežinau, turbūt gal net ir į dedaną šitą sukrausiu. Visą šitą gėrį, bet dedaną uždarysiu, kad neprieitų jokios bitės. Tai yra, uždengsiu visą landą. Ir o anos tegul dabar žinosi. Turiu kažkokių priemonių imtis drastiškų, jeigu nori skaitos, nenori priimti motinėlės, tai tada, jo, o čia dabar sudedu į šitą skaitos dedaną viską. Dabar, aišku, reiktų man paaiškyti, ko aš siekiu šitokiu skaitos, ko aš siekiu šito sprendimu. Paaiškinsiu taip. Tai yra labai paprastai. Tai gabalas, sakykim, dabar atsitiks toksai dalykas. Tu nei tranų, nieko tom bitėm dabar, vadinkim taip, jau ir nereiks siūti. Dabar atsitiks taip, kad ir tos traninės motinėlės po 3 dienų faktiškai jom kito kelio neliks, kaip pavirsti normaliomis bitėmis. Arba tiesiog jas išnaikins, sakykim, tos, katros dar yra normalios bitės. Tai aš manyčiau, kad taip. Ir tada po 3 dienų tik įdėsiu motinėlę, o gal net ir lopšelį ir gal lopšelį. Bet korių jos dabar negaus, tegul pasiunta arba skrenda kur nori. Man tokių bičių nereikia, čia uždarau dabar ir čia, nu va, skaitos uždedu pagaliuką, gal net ir kokį uždėsiu akmenuką, kad neprieitų. Viskas. Skaitos. Ir tegul žinos. O dabar šitos yra tokia, galiu dar parodyti, kaip jos atrodo, ką jos daro. O dabar jos šitai daro. Tai vat, kartais iš tiesų reikia su bitėmis elgtis kardinaliai
nes ypatingai su traninėm šeimom. Šiuo atžvilgiu tai tikrai, kad čia būtų traninė motinėlė viena, tikra motinėlė, sena, tai būtų užtekę pakeisti ir būtų visa problema įspręsta. Čia dabar yra kokios 2 gal 3 bitės pavirtusios, sakykime, vaidina motinėlės ir kelia visą šitą chaosą šitam aviliukė. Tai yra gan kebli situacija ir aš tikiuosi, kad dabar, kai nebus jom ką daryti, jos gali įsigrynys, išlaukės, išsibadaus ir tik tada atnešiu lopšelį turbūt. O gal, jeigu atsiras motinėlė, įkurdinsiu motinėlę, bet jau stebėsiu labai atidžiai ir kad paprasčiausiai jos toj pat gali nugalabėti, kaip dabar atsitiko šitam jom įduotą motinėlę, jos 100% kažkur jau užlenkė, sakykime, pakšt ir užlenkė. Tai būtų tiek, kas liečia šitą. O, kokia gavau kaukę visai nechuji. Labą vakarą, bičiuliai, žiūrovai ir ne tik. O, tokia gavau iš kiniečių už 10 eurų visai neblogą skrybelę. Aišku, aš nereklamuosiu, bet šiaip medų ėmiau, tai tikrai puikiai kvėpuojanti, visai neblogas išradimas. Tai bet dabar ne prie to, aš esu dabar šiuo metu prie šitos traninės šeimos. Patyriau, kaip žinote, fiasko, tiksliau jūs nežinote, bet buvau parašęs komentarą, kad buvau įdėjęs karnikos motinėlę ir ją, tai tada, žinot ką, supykau, išėmiau visus korius ir palikau, taip, 3 dienas jos prabuvo be korių, vakar medų imdamas, galvoju, 2 įdėsiu. Šiandien yra toksai dalykas, kad turiu motinėlę. Tai dabar šičia toksai ir bus variantas, kad aš šitą motinėlę šiandien čia jom įdėsiu. Galbūt dar reiks pagalvoti, gal jeigu dar kažkas, bet išimsiu, nes greičiausiai bus vėl pridėta kažkokių traninių kiaušinukų, bet esmė yra, nei aš jų kratysiu, nei kažką, tiesiog dedu kitą motinėlę ir žiūrėsime. Aišku, motinėlės nieko neleisiu prieiti, dabar 2 dienas tiesiog motinėlė bus, vadinkime, bus narelyje ir aš taip stebėdamas vieną kitą vakarą užmesiu situaciją ir jeigu jos jau bandys kažką čia aplipinėti, tai tada aš ją ir išlaisvisiu. Ir ką, tada keliuos kamerą arčiau ir parodysiu, kaip čia yra aplamai. Aš apie straninės tas šeimas tai pasiskaičiau ir iš tiesų tai yra kartais iš vis nepasiseka net rimtiem bitininkam jų ištaisyti, tai nėra su jom tai viskas paprasta. Dar kai būna motinėlė, sakykime, pasenusi ir pradeda dėti traninius kiaušinėlius, tai dar viskas kaip ir lengva, o kai pačios bitės, tai vat prasideda nesąmonė. Taip maždaug čia aš vakar jom įdėjau, kad jau grinai nebadautų. Jų čia ne kažkas ir liko. Ot. Šiaip stipriai pamažėjo. Ką jos daro, tai eilinį kartą vat vakar įdėjau vėl kažkokias savo cirkus, vadinkim. Nežinau, kaip. Vėl savo. Gal pabandysiu. Jų jau čia nedaug liko. Daug neliko, įsiskraidė. Tai va tokia bus dabar tiesa iš karto. Čia toksai va irgi. Nu va, aš norėčiau jums parodyti, pabandysiu, kur yra problema. Va, pabandysiu kiek galima
Atsuksiu šitaip gal, kad jūs suprastumėte, apie ką aš čia kalbu. Sakykim, ženklas, kad tai yra skaitos deda kiaušinėlius ir dabar vėl ta pati istorija šitos skaitos. Dabar vėl tokia įdomia istorija. Aš dabar šitų vėl korių nedėsiu. Einu tokius senus toj pat rantus atsinešu, kol rašo. Žodžiu, atsinešiu va tokius senus trantus, bet jie nėra čia skaitos, jie yra tušti, seni koriai, esmė yra vėl nėra pridėta visokių bereikalingų kiaušinėlių, tai va, žodžiu, iškračiau, nes va čia yra pridėta vėl tų po 3, po 4 kiaušinėlius, tai jau faktas, kad čia ir traninė, bet dabar žiūrėsime kitą. Vis tik šitos varo tolerant motinėlės yra, kaip sakoma, stipraus feromonų. Taip pat įdedu 2 pradžiai korius. Taip pat atnešiu motinėlę. Taip pat atsinešu motinėlę. Bet, nežinau. Esmė yra, kad te jos užsiknisa, ką nori. Dabar yra, gal net ir šitai. Jom kitą kelią, o dabar aš biškutį net ir pastebėsiu. Jom kito kelio nėra dabar. Faktiškai turi susitaikyti, pažiūrėsime biškutį. Skaitos. Aš biškutį pabūsiu čia ir pabūsiu skaitos čia biškutį dabar ir parodysime, nu, žiūrėsime bendrai, vat, kas vyksta. Aišku, aš dabar galėčiau vėlės iškrėsti, bet paskiau, kad aš bijau, kad gali ir man sunaikinti kitą avilį, tos nelaimės čia. O čia badauja, tipo bitės pavirsta vėl į normales, nieko panašaus, vėl nesąmonės daro, tai faktas, kad faktas. Nu dabar vat biškutį galim pažiūrėti, kas čia. Motinėlė yra iš Evaldo Deveikio, Karvika linija varo tolerant. Man jos gan patiko, aš jau 2 metai su šitomis bitėmis dirbu ir man asmeniškai jin patinka. Gan ramios bitės, gerai neša medų. Ir gerai priima visokios konfliktinės šeimos, sakykim, ir šitą grupę motinėlių, aš kaip pastebėjau, gan gerai priima visokios konfliktinės bičių šeimos, nes jis pjaudo ir įsileidžia, leidžia dirbti, nes čia neseniai kėliau irgi tai tokį vat geltoną aviliuką ir te paskutinis toksai daugiau aukštukas. Irgi skaitos palaikiau biškutį, bet gražiai įsileido ir dabar šitos žudbūt kažką turės daryti. Aišku, jeigu matysiu, kad priims, sakykime, motinėlę, tai tada galbūt įdėsiu, pastiprinsiu perais šitą aviliuką. Bet vat matot, pačios dabar nesupranta, kas čia po velniais vėl su jų aviliu. Tikrai neįprastai elgiasi, tai motinėlės jokių būdų negalima paleisti iš narelio, nes paskiau gali taip pat nužakti. Vėl aš prie tos traninės šeimos, bet šį kartą atsivežiau dar vieną traninę. Tai dabar vis tik čia ilgai galvojau, ką daryti ir turbūt darysiu tokį, tiksliau jau darysiu, jeigu tik tai man čia leis oras tai padaryti. Žodžiu, dabar kokia tiesa. Turiu dėžę su tokiu sėtu.
Tai dabar yra iš šito išimsiu tas straninės bites, sudėsiu šičia. Iš šičia irgi išimsiu tas bites, sudėsiu šičia. Padėsiu lenteles ir iš tos dėžės pačios bitės turėsiu keliauti į šitą avilį. Kuo baigsis, nežinau, bet pamatysime dabar. Svarbiausia, lietus man čia neužlytų, tai būtų pradžiai tiek, ką galėjau pasakyti. Einu biškutį, šį kartą reik rimčiau apsiremkti, nes čia velnė žino tokie eksperimentai, kuo gali baigtis. Tai va, tą visą procesą ir parodysiu, galbūt net kad ir iš toliau, kas čia vyks. Motinėlės dar aš neišlaisvinau. Motinėlės iš šito avilio neišlaisvinau, nes dar abejoju sėkme, tai todėl padarysiu šitai. Plius, jūs matysit, aš dar ir panaudosiu. Turiu čia, aišku, melisų aliejaus, aš jas biškutį apšlakštysiu, sakykim, grubiai ir melisų aliejumi, kad susimaišytų jų kvapai. Ir žiūrim, kas čia baigsis. Reik ką, skubu veikti. Ir dabar iš karto gal net ir su koriais paliksiu. Nedidelė čia ta šeimelė, bereikalingas, sakykim, vieni tranai, kaip matote. Ir iš to bus tik 2 koriukai, tai kiek galima čia surenku bitelių. Aš matau, biškutį man susietų gali jau ir neišdegti. Nu, čia pavienės dar bitės, tai galima jas čia. Bet čia koriukų biškutį tokių buvau įdėjęs. Aišku, aš jų visų čia neatskirsiu. Neatskirsiu, tai padūmyti, kad taip, dabar reikia parodžiau biškutį. Taip labai paprastai šito melisų aliejaus. Su tuo viskas. Dabar čia nežinau kas čia. Svarbiausia dabar irgi taip reikia nesujudinti. Kad jo, tas irgi iš karto, o biškutį gaila prie senelės prisvilo. O biškutį dūmo duosiu. Aš galėčiau parodyti. Motinėlės aš nepaleidau. Ir nepaleisime dabar. Vis tik tai yra rizikingi dalykai su tom. Čia toksai, sakykime, aš parodysiu dabar, nesuspėju visur pabūti vienu metu. Taigi, taip pat parodysiu, va ką padariau. Padariau, skaitos, jeigu matot, skaitos, eilinį sietą prisukau. Eilinį sietą prisukau. Dabar dar tas visas susirenku, išvalau visas bites iš avilio. Visas bites iš avilio. Taip, ką čia dar turim, kažkiek dar.
Aš paskiau detaliau gal viską parodysiu. Man svarbiausia čekyje galima daugiau susirinkti bičių. Šiaip čia visai neblogai. Ta vadinama dabar aš kuriu chaosą. Chaosą. Gerai, gali būti kažkur ir korys. Lemba šis galės ir būti avilyje, nieko čia kiaušinėlių, ne kažkokių beryšio nėra, pridėta, motinėlės nėra, aviliukas tuščias, bet dėl viso pikto dar čia pas manęs kartais būna tarp tokios skaitos sekcijos pasislėpusios, nėra, viską išvalau, kad nebūtų jokių bitelių. Na, taip, tuščia. Gerai, viskas faktiškai čia tuščia, dabar reikia staigiai čia greituoju būdu uždedu dangtį. Vienas darbas padarytas. Dabar yra toksai kitas, čia svarbiausia pasižiūrėti, čia sėtas, aišku, čia galiošai padėti. Ir šitą, kad jos turėtų kur žygiuoti. Dabar ką, faktiškai kamera čia, tai maždaug žinau, kad vietoje yra, nenoriu čia užsitraukti nemalonės. Dabar viskas reikia man šitas visas, kiek galima uždūmyti gerai. Ir kiek galima visas nukrėsti žemyn. Lengva pasakyti, sunku padaryti. O šiaip tai gali mane nebūtina. Nebūtina šitas, kuris važiuos į avilį. Čia kažkuo jos turi, bet esmė yra, kad aš čia daug ką galiu, bet esmė reikia paskubėti, nes abiškutį nešė jos čia. Dabar yra irgi bėda, šitas avilys uždarytas, tai jį nieks neis. Taip, dabar dar čia. Taip. Nu ir dar vienas, kuris, tikiuosi, filmuoja čia viską. Tai yra 2 traninės šeimos, dabar yra viename. Aišku, jų daug pakilo, bet taigi dabar. Jeigu matot, bitės yra po sėtu. Dabar ką darysiu? Tai dabar yra tokia, faktiškai dabar šitą visą dėžę aš galiu drąsiai čia panešti. Čiuosiu skaitos iš visų pusių, va, yra biškutį bitelių. Kažkodėl nenori jos čia keliauti, bet aš atsinešiu šepetuką, čia priversiu jas. Čia kito kelio nėra. Žodžiu, bet pradinė situacija įdomi. Gan tikrai keista situacija, jom dabar kito kelio nėra, arba turi eiti į šitą avilį, kurioje yra motinėlė. Tai vienos jau lyg buvo pripratusios, bet aš vis tiek, sakykim, labai bijau šitų bičių, kurios apsimeta motinėlėmis. Jeigu
kažkur vėl būsiu pražioplinęs šitą, tai sėkmės man negarantuoja, bet jeigu nepražioplinau ir nepraplyst, aš manau, jau rytoj šitas aviliukas pradės dirbti, bet to rytoj turbūt, gal dar ir šiandien, nežinau, kaip lietus, pastiprisiu skaitos perais, bet neuždengtais, kad būtų dar, kad biškutį tos bitelės pradėtų kažko rūpytis. Ir žiūrėsime, nes dvi mažos traninės ir tai yra blogas reikalas, nei ką daryti, nei medaus, nei sakykime, nei pati šeima stipri, motinėlės, sakykime, viena jau nužagė ir kaip pastebėjau, nelabai nori priimti, nes yra šitos apsimetelės, kurios pridėjusios tų kiaušinių, kad ir čia atrodo dailus korys, o vis tiek privarė šitų, čia buvau išvelgęs po skaitos po kelius kiaušinius į akelę. Nu, dar į šitą lyg ne per daug, bet kitas buvo, tai šis tragedija. Tai va, žodžiu, tokia situacija, tai procesas vyksta toks, tai apjungiu dvi traninės šeimas į krūvą ir žiūrėsime, kur čia baigsis. Gal net ir pavyks, nes šitos traninės motinėlės, palei mano supratimą, neturėtų pralysti pro šitą sėtą. Aišku, čia galima dar ir pakratyti. Jo, sėtas ant sėtos, skaitos ir iš čia sėtas ir iš čia. Tik tai yra blogybė prasideda lietus, turiu slėpti. Taigi, čia jau už geros valandos vis tik su ta dėžė skaitos nepasisekė, nelindo iš vis bitės iš šitos dėžės, tai sukračiau dabar jas visas čia, kaip ir pavojinga, o kiek galima. Mažos darbingos bitelės, tai iš karto, tik, nu šai biškutį, o tranai va, net kelią uždaro tranai paprastom bitutėm, kad ir į skirtingų šeimų, bet dabar lauke vienodos sąlygos. Jos keliauja bitelės į aviliuką. Ir žiūrėsime, dar aišku, reiks ryte būtinai uždėti, tiksliau, aš šiandien gal net vakare uždėsiu pagaliuką priekį, kad vis tik kita šeimelė iš kitos vietos gali būti, kad bandys vėl ieškoti savo namų, sprukti šito avilio, o gal ir ne, gal tiesiog patiks, bet visai, sakyčiau, be pjautynių, jokių tiesiog nėra pjautynių tarp bičių, tas labai yra svarbu, nes paprasčiausiai kartais apjungiant šeiminėlės žmonės daro klaidas su esančiomis bitėmis viduje įleidžia, bando įleisti spėčių ar dar kažką, tai būna paskiau didelės problemos, tai vyksta karas ir susinaikinti gali net ir dvi stiprios šeimos.
šiuo atžvilgiu apsijungė labai gerai. Tranai ne problema, tranus priims kitos bitės, nes tranai gali keliauti iš vieno avilio į kitą, jos visą laiką priglaus bele kuris avilys, jeigu jom reiks tų tranų. O vieną motinėlę įtartiną, sakykim, bitę aš jau radau, nes kuri galėjo knisti protą. Vėliau, kai atsifiltruos, aš dar čia pastebėsiu, pažiūrėsiu, galbūt dar būtina, bet dabar gal dar kažką užmatysiu. Šiam vakarui būtų tiek ir bus sekant, gal kitą dieną pafilmuosiu, rytoj ar poryt, gal net ir rytoj vakarop pafilmuosiu ir apjungsiu vieną filmuką, kad matyti, ar tikrai jau motinėlė laisva ir repliuoja po korius ir dirba teisingo darbą. Tai būtų tiek. Nu ir vėl aš prie šito avilio ir, sakykim, toksai mane įman nerimastis. Nu neaišku, ko baigėsi. Kai atidarysime, pamatysime, ar motinėlė išlaisvino šitos bitutės, ar priėmė, ar motinėlė vaikšto, būtinai pažiūrėsiu. Čia dieną buvau užsukęs pasižiūrėti, kas čia vyksta. Šiaip susitvarkė, skraido tos tikros bitės, va, lenda, ko puikiausiai lenda. Čia vienas tik tai gal sargybinis kažkoks. Bet šiaip kursuoja, tos grotelės nesukelia jokių problemų. Tranai atsisijavo. O čia ir kitokių, čia faktiškai kelių rūšių bitės, net matau kitokios spalvos. Nu ir ką. Įlys, toj pat, vat, prasizonduos ir vis tiek įlys. Kam reikia, tas sulenda. Žodžiu, tokia tiesa, viskas... Aš tikiuosi, bus viskas gerai ir mažiau kalbų, daugiau darbų. Lendame kartu su manim ir pažiūrėsime, ar rasime motinėlę. Svarbiausia, kad pavyktų rasti. Ir jau būtų, sakykim, tai būtų didelis darbas, kad motinėlę būtų spėjus bent pusdienį pasidarbuoti šitam avily ir padėti tikrų kiaušinėlių. Tai tada vis tiek jau yra tikimybė, kad bitės... įsiris, aš, sakykim, bandys įsiperėti savo tikrą motinėlę, tai, sakykim, traninė šeima irgi tai yra tam tikras procesas, visko pasitaiko, dingsta tos motinėlės ir gamtoje natūralioje. Gerai, tada taip, atsargiai pasidūmisiu, turbūt kamera yra įjungta. Ir žiūrim dabar pats svarbiausia, sakykim, tikiuosi čia matytis, žiūriu, ar motinėlė išvaduota. Ir matot, motinėlės dar neišvadavo. Žinot, neturiu žodžių, net ką pasakyti, bet vis tik surizikuoju. Surizikuosiu ir čia gal tokios jos žioplos, tos bitutės. Sakykim, vartus dabar grinai palikau atidarus ir palei tai, ką matau, turbūt, kad gal ir jūs matot, aš noriu, kad kiek galima detaliau nufilmuosiu.
Net ir skaitos surizikoju. Ir pastebėsime dabar. Vat skaitos leidžiu. Pasižiūrim. Bitelės lenda. Ar bandys juos įsivesti motinėlę? Tai galima gal net ir. Įdomus procesas šiaip. Įdomus procesas. Man reikia pastebėti, jo iš visų pusių dabar dirba bitelės, va. Ir pažiūrim. O, motinėlė jau pastebėjo, išėjo motinėlė tiesiai į avilį. Viskas. Jinai jau avilyje. Vat jeigu buvot pastabesni, turėjot pastebėti, motinėlė įlindo į šitą tarpą. Tai aš dabar labai atsargiai pažiūrėsiu, ar kaip jai leidžia šitos bitės ropinėti. Ne, šitoj pusėje nėra. Jo, jau jinai ropinėja. Aš pabandysiu atsukti net iš tos pusės. Iš tos pusės. Biškutį. Man atrodo. Bet jau deda iš karto kiaušinuką. Nu, galima ir pastebėti biškutį, kaip čia vyksta. Aš pabandysiu gal net. Pažiūrim, ar leis sekantį ją įdėti. Jau, va, taip pat kiša uodegėlę, jeigu matot. Jo, viskas. Jin savo darbą jau kaip bebūtų daro. Tai ir daugiau netrukdysiu. Tikiuosi, su ta šeiminėlė čia baigsis mano cirkai. Ir verdiktas būtų toks. Žodžiu, panašu, kad viskas bus gerai. Motinėlė pradėjo dėti, jinai iš karto daug nelaukus pradėjo dėti kiaušinukus. Tai čia, pačiu blogiausia, jeigu į ją kėsinsis, jin vis tiek spės pridėti teisingų kiaušinėlių. Be to dabar eisiu dar į kitą avilį ir išimsiu skaitos kokį korį su perais, bet neuždengtais. Taip, kad palikti, kad jos turėtų ko rūpintis. Plius taip reikia vieną kokį rimtą korį jom įdėti su perų, kad turėtų, sakykime, bitelių, nes šitos, aš net nežinau, jos visos vis tik senos, gali būti, gal savaičių bėgyje visas nusibaigs, kad neliktų toks pat dalykas, kaip atsitiko su
rastinėmis. Rastinės vat irgi skraido dabar, labai stipriai viskas atrodo. Pilnas avilys yra perų, bet jau mažai liko skraidančių bitelių, ko rūpytis. Bet iš tiesų jame viduje yra dabar net 5 pilni koriai su perais. Ir bitelės tai yra padieniui faktiškai dabar va pradės ristis ir šeima labai stipriai sustiprės, bet va sakykim, trūkumas biškutį yra darbininkių bičių. Tai va, kad ir su tuo, kad taip neatsitiktų, tai biškutį įdėsiu šito ir ką, ir jau, jeigu sąžiningai atsibodo man su ta, jeigu sąžiningai man ir atsibodo su ta traninė čia žaistis, tai ačiū, kad žiūrite mano kanalą ir viso gero. Iki kitų kartų.